LRT Radioteka. Radio laidos, tinklalaidės, muzika. Gyvenimo citrinos. Labas visiems, kurie klausotės gyvenimo citrinų. Su jumis sveikinuosi aš, Lavija Šurnaitė, ir sakau labas savo kolegai ir žmogui, kuris puikiai atpažįstamas, Silvestrui Dikčiui. Labas, Silvestrai. Labas, Lavija. Dabar galvoju, kad tave turbūt atpažįsta kaip sinoptiką, ar ne? Taip, mane atpažįsta kaip sinoptiką, kaip meteorologą, kaip orų pranešėja buvusi, nors vis dar sako, kad na, tai kaip orai dažnai, bet pažįsta ir iš kitų veiklų. Tokia labai skirtingose kažkokios auditorijose panašu, kad skirtingai ir pažįsta žmonės. Turi savo publiką. Gerai, tai mes iš tikrųjų neveltui apie tą tokią nuo veiklos ir atsispyrėm, nes šiandien kalbėsim apie tai, kad galiu apie tavo amžių kalbėti. Be abejo. Kiek tu 40? 44. Ketveri. Nu, toks jau kaip ir peržengta branda, kaip kažkada man psichologė viena aiškino, kad iki 40 viskas jaunystė baigėsi, pradėkit gyventi augusią gyvenimą, bet ir tokiame tarsi jau kažkokiame labai sąmoningame amžiuje tu gali savęs nenustoti ieškoti ir mažo to jaustis, pavyzdžiui, nu nerandantis tos vietos. Ar galiu taip apie tave pasakyti, kad tu neturi kažkokios aiškios vietos, kur tu jaustumės 100% komfortiškai veikloje kažkai? Ne, aš iš tikrųjų turiu tokių vietų ir jų yra, čia gal reikia pasakyti, kad jų yra pakankamai daug, nėra vienos tos vietos. Man pateko kažkada į rankas tokia filosofo Izako Berlino esė apie lapes ir apie ežius. Tai jeigu taip labai trumpai, tai ežiai yra žmonės, kurie koncentruojasi vieną tik tai dalyką savo gyvenime, jį labai gerai išmoksta, puikiai išmano ir visas jų gyvenimas aplink jį sukasi. O lapės tai yra žmonės, kurie neieško ir nesikoncentruoja į tą vieną dalyką ir jų gyvenimas dėliojasi aplink daug labai skirtingų veiklų arba daug skirtingų interesų. Tai kai aš paskaičiau šitą filosofinėse, man labai palengvėjo, nes aš supratau, kad ai, tai aš lapė esu. Aš nesu tiesiog paklydelis kažkoks tarp veiklų, o esu lapė konkreti. Taip, bet stereotipas yra toks, kad va tas, kuris puikiai, giliai išmano vieną sritį, tai ko gero yra kažkoks vertingesnis negu tas, kuris štai duodasi, blaškosi, kaip ten ta lietuvių patarlė. Devynė, matai, 10 badas. Na, yra turbūt, joje tiesos, bet viskas keičiasi. Mes gyvenam tokiais pokyčių laikais, kai ta viena profesija gal netgi gali pradėti ir trukdyti. Man visą laiką atrodo keista žiūrint tos žmonės, kurie visą gyvenimą vieną darbą dirba arba labai vienoje veiklos srityje veikia. Kaip jum neatsibosta, man kildavo toks klausimas, nes man tai viskas atsibosta po kažkiek laiko. Dar man kažkokios patarlės lenda į galvą. Dabar šitai pusėj tavo filosofiniai labai tinka kita patarlė. Nedėk visų kiaušinių vieną pintinę, žinai, kur ir dėl finansinių kažkokių sumetimų, dėl visko, kad galbūt kitų šaltinių yra daugiau. Bet susitikome pasikalbėti, Silvestre, apie tai, kad šiaip toks savęs ieškojimas tau nebuvo pats lengviausias dalykas. Be abejo, kad jisai nebuvo lengviausias, jisai, na, visą gyvenimą vyko kažkokie tai dideli pokyčiai profesinėje veikloje ir išsilavinimo srityje. Tai šiuo, kad reikalavo daugiau pastangų negu pabaigti vienas studijas, paskui tapti tos srities profesionalu ir visą laiką dirbti toje srityje. Tai man taip nebuvo, kai aš pasirinkau studijas, tai nebuvo kažkoks, na, nežinau, gyvenimo svajonė, tai studijuoti. Iš tikrųjų, tai nežinau, kai mokyklą baigiau, ko aš noriu. Baigiau 17. Čia šiaip dar tokia citrina keista su tuo susijusi, kad kai aš turėjau jau eiti į mokyklą, ten buvo kažkokia tai reforma, apskritai visa mano mokykla, tai yra reformų laikas toksai, kad nuo 6 metų gali pradėti vaikai eiti į mokyklą. Kažkaip, nes taip 17 skamba anksti. Taip, ir aš gimęs rugsėjo 9 dieną, bet ir nevaikščiau į darželį su močiute. Močiute pas mus gyveno ir jinai prižiūrėjo mane. Tai tėvai, nes močiutė jau buvo sena ir tėvai nusprendė, kad jau gal čia aš galiu eiti ir į tą mokyklą. Tai techniškai aš pradėjau eiti į mokyklą net ne 6, o 5. Tai gali būt, kad ir tai pridėjo tam tikro tokio, na, neapsisprendimo ar kažkokios tai nebrandos, nes vis tik tai metai vaiko ar paauglio gyvenime, man atrodo, kad visai daug gali duoti. Nes mes vis būna, kad kvestionuojam, ar ne, tą pradžią mokyklos ir šiais laikais, mūsų laikais, ar čia ankstinti ar neankstinti, bet va tu esi tas gyvas pavyzdys, kad, nu, negali visko jau taip labai stipriai užankstinti, reikia ir išlaukti tam tikrų dalykų. O ką tu pradėjai studijuoti, kur sakai, nu, taip, tiesiog iš inercijos savotiškos. Taip, nu tai aš įstojau į Vilniaus universitetą, hidrologijos ir meteorologijos specialybę. O kodėl ta? Ir ją pabaigiau. Tai va čia apie tai turbūt ir reikia kalbėti, nes labai dažnai žmonės klausia,
kodėl tu pasirinkai tokią keistą profesiją? Net nenorėdamas. Ne tiek nenorėdamas, kiek nežinodamas, ką čia rinktis. Man tai atrodė, jinai tokia egzotiška labai, toks net kažkoks tai pareiškimas, kad tuo metu visi stodavo teisę, vadybą, kažkur tai... Na, tai tas tokias, nežinau, ekonomika, kas pajėgdavo įstoti ir panašiai. Vadinamas prestižinės. Taip, prestižinės profesijos, man jos absoliučiai nebuvo įdomios ir kai buvo vat, pasirinkimas į šitą profesiją stoti, kurią aš rašiau pirmų numerių sąraše, man atrodė egzotiškai, man atrodė, kad net spindimą tuo metinę tokią nihilistišką asmenybę, kad aš čia nesirūpinsiu labai čia tais pinigais ar ten karjeros perspektyvom, aš čia vat, studijuosiu, kur iki galo net tuo metu iš tikrųjų tai nesupratau, kas tai yra. Mhm. Bet iki to atvedė kiti procesai turbūt mano smegenyse, kodėl aš pasirinkau tokią kryptį. Kai aš mokiausi mokykloje pradinėse klasėse, man labai sunkiai sekėsi rašyba. Ir sunkiai sekėsi tiek, kad aš, pavyzdžiui, atsimenu čia kokioje trečioje ar ketvirtoje klasėje, kad aš sėdžiu per kontrolinį ir žiūriu pas klasioką E ar E reikia rašyti. Nes man sunku suprasti, kokia ten turi būti raidė. Dabar turbūt galbūt man būtų nustatyta, nesidariau aš jokių tyrimų, nevaikščiau pas specialistus, gal kažkokia tai disleksijos ar disgrafijos forma, nes skaityti man sekėsi visai gerai ir aš skaitydavau labai daug knygų, kaip ir tais laikais daugelis vaikų nebuvo labai ten tok pramogų daugiau. Bet rašyti man sekėsi sunkiai ir ten jau toks dugnas buvo pasiektas penktoje klasėje. Aš turėjau pataisas lietuvių kalbos, kas buvo žiauri gėda, nes tais laikais palikdavo vaikus antriem metam ir su tais antramečiais aš susidūręs būdavo ir, na, tokia nepati gerbtiniausia ten publika, tie antramečiai buvo, kas galbūt netgi ir buvo visai logiška man tais metais grįžti atgal, bet labai nenorėjau antrus metus likti, buvo tikrai gėda, kad čia tas pataisas turiu, kad man čia sunkiai sekasi rašyti, lietuvių kalbos mokytoja vadino mane beraščiu. Ir iš tikrųjų, nu, raudona ten būdavo, aš turiu tų sasvinių, pasižiūriu, kartais neišmečiau, tai raudona nuo klaidų būdavo ir aš vis laik temdavau ten ant žemiausio pažymio. O dabar tu rašai straipsnius, ar ne, į tą patį lrt.lt portalą ir negali tavęs beraščiugi čia pavadinti. Ne, tai vat, bet tuo metu, kai mokiausi mokykloje, tai nu, nesijaučiau stiprus, man buvo įdomus iš tikrųjų humanitariniai mokslai, man buvo įdomi ta pati filosofija, istorija, galvojau visai nieko būtų, jau apie literatūrą tai nesvajojau, nes kai prasidėjo 7 klasėje lietuvių literatūra, tai mano balai pradėjo smarkiai kilti, nes ten jau buvo analizė, ten nebuvo vien tik tai rašyba. Ir vis tik tai nusprendžiau, kad čia vat man tą beraščio etiketę užklijavo pradinių klasių tą mokytoją ir kad nelabai noriu aš tų humanitarinių profesijų rinktis, nes ten man greičiausiai bus sudėtinga ir pasirinkau. Bet vienas žmogus, ar ne, va taip gali padaryti įtaką tokiam bendram, pavyzdžiui, žmogaus ir mąstymu, jauno žmogaus ir pasirinkimam. Na, aš pasijausdavau, kad tų klaidų darau pakankamai. Nors sakau, analizuoti kažkokius tekstus jau sekėsi visai gerai. Ir tada pasirinkai, kad tebūnie tai hidrometeorologija. Taip, sakau, atrodė labai egzotiškai ir mes dabar dažnai, kaip sakiau, žmonės klausia ir aš ten kažkokį, nu, nepasakau aš visos čia šitos istorijos, kaip čia man disleksija kažkokia tai buvo mokykloje. Aš tiesiog sakau, kad, na, man įdomu buvo, ar dar kažkokį tai atsakymą ten pasakau, tai dabar čia yra pirmas kartas, kai pasakau apie tai. Tai, pavyzdžiui, tau vėliau jau mokytis tokiame jau jaunuolio ar ne gyvenime, jau tau ta disleksija, kuri nebuvo nustatyta, bet tu dabar jau taip sąmoningai žiūrėdamas, įtari, kad ko gero, jeigu apie tai būtų kalbama tuomet, kažkokios forma ko gero būtų įvardinta. Kaip tau tiems mokslams padėjo, trukdė, tu baigiai savo specialybę? Tai visai netrukdė, aš baigiau bakalaurą, tiesa, ir taip ir gavosi, kad kai studijau bakalauro studijose, tai nebuvo aš labai motivuotas, nes be abejo sužavėjo iš tikrųjų tos profesijos toks subtilumas, labai tas sąlytis su gamta ir tuo pačiu ir techninė dalis, nes ten ir fizikos, ir matematikos, ir chemijos buvo daug. Bet kai nusprendžiau stoti į magistrantūrą, tai nusprendžiau, kad jeigu jau toliau varau, tai dabar būsiu čia pirmūnas ir buvau, man atrodo, pirmas grupėj, nedideliai ten toj. Ir, na, rašyti ten reikėdavo tik tai kažkokius tai referatus arba kolokviumus, kur bent jau tas rašymas visai ir nebetrukdė ir jisai kažkaip pasimiršo, kad čia aš tą problemą turėjau, nors gal ten kokių klaidų ir padarydavau, bet niekas klaidų ten ir nebetikrindavo, ten vis tik žiūrėdavo į kažkokį loginį analitinį mąstymą. Tai mes netrukus pratęsime apie tai ir užduosiu tau klausimą, kad kodėl tu vis dėlto baigęs tą specialybę, kuri tau ir atrodo ir įdomi ir tiko
bet niekada taip ir nesijautei tokiu tikru sinoptiku, kažkaip atrodė, kad nu, ne visai čia tavo tie batai. Gerai. Tai kalbėsime toliau, bus antra mūsų pokalbio dalis, gyvenimo citrinose, šiandien kalbinu Silvestrą Dikčių, pati Slavija Šurnaitė. Gyvenimo citrinos. Ačiū visiems, kurie klausotės gyvenimo citrinų, laidą vedu aš Lavija Šurnaitė, kalbinu Silvestrą Dikčių. Silvestrai, mūsų pokalbio pirma dalis sustojo ties ta vieta, kai sakiau, paklausiu tavęs to dalyko, apie kurį žinau, kad taip jautiesi, kad tu esi atpažįstamas žmogus iš tokio sinoptiko kažkokio įvaizdžio, tokio amplua, pranešinėjai orus, rašė apie tai ir komentarus, bet... Pats, sakai, niekada gerai tame iki galo nesijauti. Negalėjai sakyti, vat aš esu Silvestras Dikčius, taip aš esu 100% štai savo vietoj, čia mano profesija, aš esu sinoptikas ir niekas kitas. Kodėl? Na, pabaigus studijas, pradėjau dirbti ir šiaip gerą visai karjerą aš ten dariau. Dirbau iš pradžių sinoptikų, po keletos metų, po 4 vyros ar 5, aš tapau po 5 tapau skyriaus vedėjų, meteorologijos skyriaus vedėjų ir dar televizijoje pradėjau dirbti. O kada primingtų LRT? 2007 metais pradėjau dirbti ir 5 metus išdirbau. O pasakyk dar tą momentą, ar čia kažkaip paskiria, kas turi ateiti, ar kažkas labai nori ateiti ir dirbti televizijoje tuos orus skaityti, kaip čia va tie užkulisiai yra? Ir dabar yra tas formatas, kad sekmadieniais sinoptikai tokius LRT pranešimus savaitės orus pristato. Man atrodo, jis tikrai dar yra ir tada jis buvo labai senas. Jau visą laiką tai būdavo ir tiesiog, kai tu esi sinoptikas, ir jeigu tavo pamaina sekmadienį, tai tu turi eiti tenais papasakoti per minutę apie ateinančios savaitės orus. Ir aš tai irgi darydavau ir tuo metinė vadovė naujienų tarnybos LRT nusprendė, kad dabar LRT turi dirbti nebe orų mergaitės ir orų berniukai, bet profesionalus meteorologai. Ir pakvietė mane su kolegė Inga tiesiog įstepti. Buvo toksai, nu, kur negali praleisti progos, kviečia dirbti televiziją. Ir taip prasidėjo mano darbas televizijoje, taip labai paprastai. O gali dar paaiškinti ten tą takoskirą tarp orų mergaičių berniukų ir jau profesionalų? Na, paprastai, ypač postsovietinėse šalyse būdavo, kad kviečia pranešinėti orus modelius visokius, ar šiaip, na, ten žaviai atrodančias merginas. Galiu pasipažinti, aš 19 metų buvau orų mergaitė, čia LRT. Na va. Esam kolegos dar ir kitame lygmenyje. Šito nežinau, įdomus faktas. Bet paprastai ta tradicija, na, vakarų Europos, tai ten vis laiką dirba profesionalus meteorologai, jie atlieka tą darbą, nes, na, vėlgi, jeigu dabar koks nors ten ekonomikos klausimus pakviestų komentuoti kokį nors fainą vaikiną vien dėl to, kad jis gerai atrodo, ar politikos klausimus, kad jis galėtų perskaityti tiesiog tekstą, kuris nelabai supranta, o ten už nugaros sėdėtų ekonomistas, kuris parašo jam tą tekstą, bet štai į laidą ateina kažkas tai tiesiog, na, vizualiai gražiai atrodantis. Tai tokia, nu, egzistuoja jinai takos, kai aš paskui važinėdavau į Paryžių, į tokius viso pasaulio orų pranešėjų susitikimus, tai ten labai nedaug būdavo tų, kurie yra neprofesionalai, vis laikai juos ten taip šiek tiek taip žiūrėdavo kitaip, ir jie dažniausiai būdavo iš rytų Europos ar ten Balkanų šalių, kur, na, kažkaip tai vakaruose praktiškai vien tik tai profesionalai dirba tą darbą. Nes anksčiau apskritai toks supratimas apie televiziją, nu, kad ir tuos 20, prieš 20 metų, kad tik tai kažkoks labai ten išvaizdus žmogus, vat, gali jau dirbti, ar ten tam tikro amžiaus ribose. Dabar, pavyzdžiui, tikrai labai, čia toks, nu, kaip ir diskursas, bet labai keičiasi, ar ne, ir tas amžiaus kažkokia sąvoka visų laidų vedėjų dabar, pavyzdžiui, jeigu darytume, mes tai tiesiog yra, nu, visiškai kitaip negu buvo vos prieš 20 metų. Gerai, tai tada tu norėjai pabūti tą žvaigždę, kad tave rodytų per televizorių, teisingai supratau. Galbūt ne tiek žvaigždė norėjo būti, ten šiaip finansiškai visai apsimokėjo ir toks įdomus pasiūlymas kažkoks tai dirbti televizijoje, kai niekada gyvenime apie tai negalvojai. Tai toks labai buvo didelis netikėtumas, bet ieškojimai, tai ten kaip tik ir mano tie profesiniai ir prasidėjo, nes kai aš dirbau sinoptiku, tai yra pamaininis darbas ir ten naktimis reikia būti para budėti, reiškia lieka pakankamai daug laiko. Ir aš nusprendžiau, kad aš noriu dar pastudijuoti, bet kaip vienas tada draugas pasakė labai taikliai, aš įstojau filosofijos bakalaurą. Ir vienas draugas sako, nu, tai tu čia persikvalifikuoji iš vienos žiauriai perspektyvos profesijos į kitą. Ir tuos 5 metus, kai aš buvau orų pranešėjęs, ir čia ateidavau į LRT, apsirengdavau kostiumą, nusigrimuodavau, eidavau filmuotis orams, tai paskui išeidavau, užsidėdavau savo džemperį su gobtuvu ir varydavau skaityti filosofinių tekstų ir gyvenau tokį labai dvilypį gyvenimą, kurio žmonės aišku nematydavo ir...
na, vis tiek į mane jau visi ten kreipiasi kaip į orų pranešėją. Su kuo aš susidūriau tada dirbdamas televizijoje, tai kai tu esi orų pranešėjas, ypač su vyrais būdavo tokie kažkokie, nu, kur nors esi svečiuose, vakarėlį, dar kur nors, ir jau koks nors vyrukas išgėręs ten porą trejetą laus, aš juos vadindavau vidutinės grandies vadybininkais, kažkodėl nieko nenoriu žaisti, aš pats su vadyba nemažai esu dirbęs. Jie pradeda prie tas kabinėtis, nes galvoja, ai, tai čia orų pranešėjas, nu, aš jį kažkaip čia suvarysiu dabar lengvai, bet... Tai ką tu sakydavo? Aš dabar neatsiminsiu nei vienos tos situacijos, bet nu tiesiog pradeda priekabiauti, jo, pašiepti kažką tai. Bet kadangi aš studijavau filosofiją ir skaitydavau pakankamai daug sudėtingų tekstų ir kalbėti visai buvau išmokęs, tai jiems ten dažniausiai prastai baigdavosi ir jiems toks vykdavo kognityvinis disonansas, kaip čia tas dabar orų berniukas gali čia juos taip sustumti lengvai ir jie net nebeturėdavo ką atsakyti. Tai specialiai to niekada nedarydavo, bet visai mėgavausi tą tokią galimybę pasirodyti toks paslaptingas, kaip čia dar. Tokį slaptą ginklą turi. Taip. Žiūrėk, bet tada kodėl, Silvestrai, tu nei toje filosofijoje nesijautei filosofų, nei toje hidrometeorologijos srityje, tu nesijautei irgi va iki galo. Tu kažkoks toks, kodėl taip tau buvo, nežinai? Bet gal ir dabar netgi taip yra. Tiesiog tada toksai suvokimas atėjo, kad tarp kolegų meteorologų aš jaučiuosi šiek tiek svetimas, nes aš kažkur ten daugiau įnėrėsi, daugiau esu sričių ir ne visai gali kalbėtis apie profesinius dalykus, apie gyvenimą, bet kažkokių tai temų, nežinau, kurios man buvo įdomios, tiek ten literatūra, menas, apskritai kažkokie humanitariniai dalykai su jais liesti negalėjau ir visai jausdavausi šiek tiek svetimas, kad na, tu ne iki galo gali atsiverti. Nu ir šiaip aš toks jau matyt kad aš keistestis, man keistesni dalykai įdomus ir sakydavo, ai, čia filosofas kažkoks. Su panieko tokia. Nu, ne panieka, gal su... Ne, su panieka niekada nereaguodavo, labai ten mane visi mylėjo ir labai aš su visais bičiuliavausi, bet jie jausdavo, kad aš šiek tiek kitoks esu. Tuo metu su filosofais, su tais, kurie yra, na, profesionaliai baigė ten po mokyklos humanitarinius mokslus, jie į mane žiūrėjo labiau kaip į meteorologą. ir toks... Beveik net orų berniuką, ar ne? Taip, ir atsiduri tokiam tarp kažkui. Irgi ten vis, na, pagarbiai viskas ten vykdavo, bet sunkiau galbūt sekdavosi įeiti kažkokį tai vėlgi gilesnį santykį ir tada supranti, kad tu esi nei ten esi kažkur tarp. Ir ta būsena tam tikrais etapais buvo pakankamai sudėtinga, nes jis tokia, na, vienatvės daug kažkokios, tai tu neturi kažkokio profesinio užnugario, mes ateinam, kad ir čia į LRT, čia yra daugiausiai žurnalistų, tai kai tu esi, pavyzdžiui, orų pranešėjas LRT, kuris nėra žurnalistas, tai tu esi čia šiek tiek svetimas. Jautiesi? Nu, būdavo tokių momentų, kad kažkaip tai ne su žurnalistais irgi labai smarkiai su daug nesusidraugavau čia dirbdamas, nors irgi tik ateidavau dažniausiai trumpam, pasidarydavau savo darbą ir išeidavau. Bet ta būsena tarp manin tokia priminė, mano dvi knygos paauglystai mėgstamiausios buvo, tai Hermano Hesės Stepių vilkas ir Albero Kamiu Svetimas. Tai aš galvoju, wow, čia grinai apie šitas mane. Šitas svetimas Stepių vilkas. Užsiprogramavau čia iš paauglystės. Tikrai. Tai tau reikėjo va tokio identiteto savo profesinėme kažkokiame apvalkale, nes nu toks galėgi kaip filosofas, tai viską žiūrėti tarsi filosofiškai, nu taip yra, va taip, ne kitaip, va, o kodėlgi ne, bet norėjosi kažką įsikabinti, kažkokią bendruomenę, nu kažkokio turėti tokio, kažkam priklausyti sistemai. Taip, turbūt bendruomenės kažkokios tai norėjosi ir tam tikrais etapais būdavo dėl to, na, nežinau, kaip čia įvardinta būsena, būdavo gal liūdna ir būdavo vieniša kartais, nes norėdavosi turėti tų tokių tikrų kolegų, su kuriais tu gali eiti į kažkokį gilų profesinį pokalbį ir jaustis tame gerai. Bet aišku, kad niekas nestojo vietoje gyvenime, mes patys keičiasi tos aplinkybės ir paskui vat, su tom lapiam ir vilkais lapiam ir ežiais susidūręs, aš pradėjau visai mėgautis tuo tokia išskirtinė šiek tiek būsena. Tokį ironišką pasakymą turėjau, kad ai, tai čia aš plataus profilio specialistas esu. Arba tau sumasė mes nepakeliu tartos. Nu, kažkaip taip supratau, kad aš čia turiu ir pliusų, kad mano tas va, dvilypės išsilavinimas, jisai vis tik tai išplėtė mane labai smarkiai ir jisai gal net ne iš gero gyvenimo atsitiko, nes jeigu aš būčiau, pavyzdžiui, stojęs tas pačias filosofijos studijas, vos pabaigęs mokyklą, būčiau labai jaunas, būdamas studijavęs filosofiją, be abejo, kad labai platus išsilavinimas, turbūt kokybiškesnis būtų negu antras bakalauras, nes vėlgi ten dviejose darbuose dirbau ir šiaip jau aplink 30 daug labai gyvenimo visokio vyksta, bet man kažkaip atrodo, kad gavau naudos iš to labai daug ir tai toks
tapau kažkoks šiek tiek unikalus, ta prasme, kad nieks neturi daugiau tokio išsilavinimo Lietuvoje ir net pasaulyje nelabai turbūt daug kas turi. O kaip galima būtų tą padinti, filosofuojantis sinoptikas arba, kaip čia sakyti, prognozuojantis? Ne, aš jau išmečiau visai tą profesiją, vis tik tai su meteorologija pas man tokia meilės neapykantos santykis. Tikrai? Kažkoks, apie tai pakalbėsime, nes nu, tu tikrai esi atpažįstamas kaip tas žmogus, kuris praneša orus arba kalba tomis svarbiomis klimato temomis. Jau nebedarau to darbo, o klimatas, tai čia tai visai, čia nėra jokios meilės neapykantos, čia tai yra tai, kas, ką aš noriu daryti ir kas man įdomu yra. Tai pratęsime toliau, kalbėsime dar gyvenimo citrinose apie tai, kad nu, vat, gali rinktis tą kelią savo profesinį visą gyvenimą ir dabar Silvestrą kalbinu Dikčių, jam 44 ir iki dabar, kaip suprantu, yra vis dar daug visokių tokių, o ką aš galėčiau dar daryti, ką darau dabar ir dar yra visokiausių etapų, kur tu nuėjai ir nuo tos filosofijos ir nuo tos hidrometeorologijos, apie tai irgi mes pratęsime. Gyvenimo citrinos. Šiandien gyvenimo citrinose kalbinu Silvestrą Dikčių, pati su Lavija Šurnaitė, o kalbamas apie tai, kad Silvestras šiaip toks atrodo žmogus žinantis savo vietą pasaulyje, kuris nori būti, ką jis nori veikti, ramus ir santūrus, bet viduje, bet kiek dabar išklausiau tave, ar ne, pirmose dviejose dalyse, tai tų nuolatinių tokių klausimų ir audrų, kas aš toks ir ką aš čia noriu veikti šiame gyvenime, tai nemažai būta. Disleksija, sakai, turėjai, nieks jos nenustatė, bet vat dabar jau, kai žvelgi savo vaikystę, tada beraščių išvedintas buvai, tai netgi tau įtaka buvo padarę tavo apsisprendime, tolimesnėme, kur tu studijuosi po mokyklos. Ir filosofija baigiai, hidrometeorologija baigiai, nemažai žmonių palikai tokius nustebusius, kai pasakydavai, ar ne, kad aš vat ir tą turiu. Bet nesi jau taip, nei ten iki galo patogiai, vat, kad aš esu ir man ramu. Tai tavo tie keliai toliau kažkur vingiavo? Filosofija tai nėra turbūt ta profesija, kur pabaigiai ir tada filosofo etatas, kur nors būtų. Tai reikia akademikų tapti, o akademikų tapti tai reikia dar toliau studijuoti ir aš jau čia po tų dviejų aukštųjų išsilavinimų galvojau, kad užteks čia man. Bet aš mečiau viską, aš mečiau darbą televizijoje, mečiau darbą tuo metinių skyriaus vedėjo, meteorologijos skyriaus vedėjo ir išėjau, na, man tuo metu atrodė, kad ten, kur noriu. O kodėl metai pasakė? Nu, nes pabaigiau filosofiją ir supratau, kad aš jau ten savęs visai neberealizuosiu. Aš norėjau ir kūrybiškesnės kažkas tai veiklos ir įdomesnės ir, na, netokios apibrieštos. Norėjau pabėgti iš tikrųjų nuo tos profesijos, man jau buvo žiauriai atsibodę. Nuo orų, nuo visos meteorologijos man buvo ten žiauriai atsibodę, buvo bloga, tiesą sakant. Ir labai ten kritikavo mane, mano mama, atsimenu, sakė, kad čia toks gražus darbas ir tu čia taip, tau taip gerai sekasi. Bet aš tiesiog spjoviau į viską ir mečiau ir aš įsidarbinau kino platinimo kompanijoje atstovų spaudai. Tai čia vat grįžtant prie to disleksijos ir rašymo, tai kad mano darbas tapo pagrindinis realiai tai rašyti komunikacinius tekstus. Ir aš toks tada paradoksas, ar ne? Nu, taip ir bent jau tai mokytojai, kuri tave išvadino beraščiu kažkada. Jeigu klauso čia mano buvus vadovė, tai ačiū, kad priėmėt mane. Bet man davė kūrybinę užduotį, aš parašiau vieno filmo sinopsį vadinamą arba filmo prašymą ir šiaip tai tikrai geras kabo dabar kažkur internete. Wall Street'o vilkas Martinas Korsesas. O, puikus filmas. Galima išsipublinti, paskaityti, tai ten mano rašyta yra tas lietuviškas aprašymas. Tai išėjau aš tenais ir dirbau 2,5 metų tame kino platinime ir atrodė kaip svajonių darbas. Iš tikrųjų mokiausi komunikacijos, buvo kolegės, kurios mane šiek tiek vedė tenais, kaip pradedanti toj srityje. Pirmus metus buvo visiškai nuostabu, tiesiog kiną žiūri darbe kartais, vaikštai į filmus nemokamai, susitinki su režisieriais į mišių interviu, rašai pačių skirtingų žanrų, vėlgi ten straipsnius apie skirtingiausių žanrų filmus, bet po kokių metų jau ten komfortiškai jaučiausi, po 1,5 metų galvoju, nu bet ir čia nelabai, čia toliau kur nukeliausi. Ir po 2,5 metų aš mečiau vėlnio per tą darbą, gal po 3 maždaug. Vėl mamai galvos skausmas? Ne, mama vis dar ilgisi manęs orų pranešėja. Tu žinai,
kaip yra malonu įsijungti vakare televizorių ir matyti savo vaiką per televizorių. Aš paskui, kai grįžau vėl dirbti orų pranešėjų po 8 metų pertraukos, tai iš esmės, iš dalies tai dėl mamos grįžau. Bet tu grįžai vis dėlto, tai kas tave paviliojo? Tai ten vyko dar tokių profesinių visokių judesių, kai aš mečiau tą kino komunikaciją, aš vis galvojau, nežinau, ką aš čia benoriu veikti, nieko nebenoriu. Aš tiesiog turėjau santaupų, išėjau, vėlgi išėjau iš darbo, bet net neieškau kito ir keliavau, nuėjau ten Camino de Santiago kelią, toksai buvo nustiprus pakankamai ieškojimas. Nes ten kažkaip sukrečia ten tas ilgas ėjimas, tad daugiau nei mėnesį. Ir prieš kiek čia laiko? Čia prieš 8 metus tas buvo. Tai dar nebuvo tokia išpūsta mada? Ne, aš buvau vienas tokių pirmųjų, kur bent jau mano rate, paskui labai ten daug visi pradėjo vaikščioti, aš paskui irgi apie tai daug kalbėjau, manau, kad ir prisidėjau šiek tiek prie populiarinimo to kelio, nors aišku, jis visame pasaulyje labai smarkiai populiarėjo. Tai buvo toks didelis ieškojimas ir vėlgi, kai darėjau kino komunikaciją, dariausi reklamos rytį, aš labai norėjau kažkokios kūrybiškesnės veiklos tiesiog, kad galėčiau ten kažką tai dirbti ar su tekstais, ar tarp kūrybingų žmonių, bet labai norėjausi ten kažkaip. Tai. Ir atsimenu, kai keičiau profesiją, vienas bičiulis, kuris dirbo reklamos agentūroje, sakė, nu tai tu čia gali bandyti kažkaip patekti, bet dabar tai čia ta šūdų upė plauksi ilgai. Ir aš taip supratau, kad metęs vis tik tai savo pirmą profesiją, tai ta tokia ne visai faina upė ir įminiau, nes kai tau yra ten 30 metai ir tu neturi konkretaus išsilavinimo, vėlgi ten filosofijos išsilavinimas be galo platu, bet jokių ten įgūdžių konkrečių nesusiformuoja. Tai, nu, tu toksai ir gali likti ten kažkoks, tai vat, tokiam labai, labai, nežinau, be kažkokios aiškios karjeros tokio galimybės. Tokio nesaugumo jausmas turėtų vėl įdėti, nu, kažkoks, nežinau, kaip tu apibūdintum va tą tokį, vat, jau esi kaip ir ten, sakai, 30 plus, jau toks kažkoks, tarsi nori suprasti daugiau apie save ir kažkaip būti šiek tiek įsitvirtinęs čia ir gal kažkas, kad apie tave žinotų ir tu apie save kažką žinotum, o tu sakai, vat, vis atmetimo tokia kažkokia reakcija, vis ne tas, nu toks vat porą metų praeina negerai, nepatogu, nenoriu, ne man. Nesaugumo jausmas, jo nebuvo, iš tikrųjų gal dėl to, kad ko aš imdavausi, tai tas visai neblogai sekdavosi, bet reikia suprasti, kad daug labai pastangų reikėdavo ir daug labai jėgų tam atiduot, kad ten kažkaip tai sektųsi. Tai gal ir to, nuo nulio vis pradėjo. Jo, ir nuo nulio vis pradėti ir paskui ten dar kartą nuo nulio pradėjau, kai ten tą komunikaciją mečiau. Ir tada aš sutikau buvusią savo žmoną, menininkę Jolitą Vaitkutę, ir mes iš pradžių tiesiog jai reikėjo kažkokios vadybinės pagalbos ir aš pradėjau jai tiesiog padėti. Tuo metu šiek tiek ten freelancinau su komunikacija kažką tai ir pradėjau jai tiesiog padėti ir po kurio laiko mes nusprendėm labai greitai, kad realiai tai kam čia dabar man ieškoti kažkokių projektų, jeigu mes galim dirbti dviese. Ir aš tapau jos tų meninių instaliacijų, nežinau, kaip čia aš vadinau savo prodiuseriu, nors kūryba tai buvo Jolitos visa, bet pakankamai daug prisidėjau. Ir vėlgi buvo toks labai stiprus pokytis, kur jau ten, nežinau, vadovavimas projektams kažkokiems, visokiausius keistus darbus darydavau, kokį brėžinį nubraižyti reikėdavo kartais, ar tenais konceptą sudėliotą prašymą parašyti ir panašiai ir panašiai. Ir ten jau tikrai labai daug skirtingų veiklų dariau ir man tada atrodė, kad, nu, kad tas visas mano prieš tai buvusios veiklos jos dėliojasi kažkokią tai vieną, bet labai neapibrėžtą ir tada aš supratau, kad aš jau normalus niekada nebūsiu greičiausiai. Kad aš visą laiką čia mėtysios, man viskas visą laiką atsibos ir kad aš norėsiu keisti ir keisti tas profesijas ir kad čia yra mano ta komforto zona būti visą laiką kažkokiam tai nekomforte. Ne, visą laiką tokioj kaitoj, ar ne, nuolatiniai. 6 metai, ar ne, tu dirbai 6 metus kartu su Jolita, kaip jo sakai, ir prodiuseris, ir vadybininkas, toks kaip tau didžiulis laiko gabalas kažkokioje vienoje aiškioje veikloje. Čia buvo tau ne per daug, nebuvo kažkokių vėl vidinių, kad ar norų kažkaip tai vis dėlto kažką keis labiau savęs ieškoti. Daugokai, maždaug apie vidurį to etapo aš supratau, kad aš tai ten pasimetu visiškai, mes ten neegzistuoja, aš pakankamai daug ten energijos įdedu ir savo laiko resursų, jo, ir toks lieku visiškai nematomas ir savęs nerealizuoju. Ir pradėjau galvot, ką veikti ir tada supratau, kad reikia grįžti į savo seną profesiją, bet šiek tiek kitų kampų, nes man susijungia, kad meteorologija arba klimatologija, nes vėlgi
čia artimos labai veiklos rytis, ir filosofija susijungia per klimato kaitos temą. Ir tada aš nusprendžiau, kad galėčiau tapti tuo klimato kaitos kalbėtoju Lietuvoje, nes tai, tos komunikacijos vis laik buvo, bet tokia, kokia jinai buvo, man nelabai patiko. Norėjusiu kažkokiais kitais kampais kalbėti. Ir tada aš grįžau į televiziją dirbti orų pranešėjų, nes tai buvo paprasčiausias žingsnis. Nu, prisipjaudęs tu esi tą šulinį, man atrodo. Paprasčiausias žingsnis, kaip vat, kažkaip padaryti savo matomą. Bet tikslas tai buvo iš tikrųjų klimato kaita. Bet tada, kai aš jau grįžau dirbti to orų pranešėjų, čia man atrodo 2019 metais tai vyko, tai buvo faina. Buvo toks ir nostalgijos momentas, ir tų orų buvau pasiilgęs, ir buvo, ir visi kažkaip tai pažįstami sakė, jo, varyk, taigi čia toks, nu, prikolas tiesiog, čia yra darbas prikolas yra būti orų pranešėjų, toks jo bajeris kažkoks. Tai. O žiūrėk, tie 6 metai darbo su Jolita, tai vėl buvai toks, tarsi sakai, save buvai pametęs, nu, nes tai yra žinoma žmogus, ji yra matoma, jos darbai yra pristatomi, apie ją kalbama, o tu turėdavai daug ko padaryti, bet tavęs ten kaip ir nelabai tu figuruodavai tavo pavardė, ar ji kažkur būdavo? Ne, aš ten nelabai figuruodavau, nelabai turbūt ir turėjau figuruoti, nes tą darbą turbūt galėjo atlikti ir bet kas kitas. Tiesiog, kadangi mes buvom šeima, tai tada labai daug, nu, labai daug resursų aš ten atiduodavau, nes vėlgi, jeigu tu samdai kažkokį žmogų projektui, tai jisai nori ten savaitgalį kažką veikti. Jisai negali dirbti visą laiką, man kartais būdavo taip, kad aš ten varau po 16 valandų per dieną be išeiginių. Ir, nu, vat ir viskas, tiesiog ir vyksta tie procesai. Tai tas man pradėjo kelti tokį nepasitenkinimą, aišku, ir ego tam tikras momentas buvo, kad aš jaučiuos, nesijaučiu nei kvailas, nei kažkoks tai neįsilavinęs, nei negalintis kažką tai nuveikti, bet tiesiog esu toks šešėlį kažkokiam tai. Ir tada, nu, norėjau parodyti, kad jo, ir aš galiu čia kažką kurti. O žiūrėk, o dirbti su antra puse, čia yra citrina ar ne tau? Buvo, aišku, turbūt visko, nes darbinės įtampos persikelia į gyvenimą kasdienį. Reikėjo daug mokytis, kad tos įtampos kažkaip tai neužgoštų to asmeninio gyvenimo, bet paskui tai aš manau, kad įvyko tam tikras išmokimas ir paskutiniai keli metai darbinė prasme tai buvo puikus, nes atsirado įgūdžiai, vėlgi tai reikia įsivaizduoti, kad aš to darbo, tokio vadovavimo projektams ir visų tų funkcijų, kurias dariau, aš mokiausi vėlgi iš naujo, man artėjant 40-mečių, aš ten kažkokių tai naujų dalykų ėmiausi ir kad jie turbūt iš pradžių nesigauna taip gerai, kaip jie paskui vykdavo pabaigoj. Tai būdavo tikrai sunkių ir sudėtingų momentų, kai, na, daug labai ten tų darbų ir tu negali išnešti iš namų iš esmės darbo, nes tu jau nebesupranti, kas yra darbas, nebesupranti, kas yra santykiai ir kas yra laisvalaikis, tu iš esmės visą laiką esi darbe. Bet kažkaip ne vis laik tai būdavo, tam tikrais etapais tik tai ir paskui turbūt buvo išmokta, kad galima ir to darbo nebesinešti namo. Silvestrai, o darbas su Jolita nutruko tada, kai jūs išsiskyrėt, aš taip suprantu, ar ne, tu nutraukai tą veiklą, jūs nenusprendėt, pavyzdžiui, kad tu gali dirbti toliau kaip jos vadybininkas? Mes jau to skirybų proceso metu, kai jau mes nusprendėm, kad mes skirsimės, dar tokio svarstėm galimybę, kad mes galėtume kartu dirbti, nes kaip darbo partneriai visai mums tikrai puikiai sekasi ir dar turėjom projektų, likus visai labai nedaug laiko iki skirybų, kai jau buvo kaip ir aišku, kad įvyksto skirybos, bet tie didelios visai instaliacijos, dideli projektai ir mes juos įgyvendinom ir toks buvo optimizmas, kad galbūt mes galėtume čia ir toliau bendradarbiauti. Toks man dvilypis jausmas buvo su tuo, nes vieną tai aš norėjau savo dalykus daryti ir savo projektus įgyvendinti, kurių ten turėdavau visą laiką ir turiu sugalvojęs pakankamai daug, bet tuo pačiu metu buvo biški buvo šiek tiek ir gaila, kad vėlgi kažkokį įgūdžių čia suformavau, išmokau kažkokių tai dalykų, nu ir dabar jie dinks, visiškai nugaruos, kaip ten prognozavimas orų man visiškai nebeaktualus, kaip kino komunikacija dingo, tai ir šitas dabar dinks. Buvo toks šioks toks apmaudas, kad, nu, tai dabar nebepanaudosiu ir tų turimų žinių, nes realiai galėčiau ten dirbti kaip koks projektų vadovas ir valdyti juos ir panašiai. Bet kažkoks paskui tėjo suvokimas, kad ne, vis tik tai reikia naujo visiškai puslapio ir nutraukti visiškai tą bendradarbiavimą tokį, tiek kaip ir santykius, taip ir bendradarbiavimą profesinį srity.
O ilgiais, vat, būtent to darbo ten, tie 6 metai, kuriuos vis tiek tai buvai, nu, visiškai, nu, pasinėręs tačia galva, nes tai buvo ir santykiai asmeniniai, ir darbas, ir viskas kartu, ir toks, nu, pasibaigė viskas, ir buvo kažkokio tokio tuštumos jausmas. Tuštumos jausmas turbūt neišvengiamas yra po santykių nutrūkimo. Čia vėlgi mano toks jau laikmetis, kai tie santykiai nutrūko, jisai sudėtingas, ta prasme, kad man buvo 42, tai yra vidutinės amžiaus krizės laikas. Žmonėm vyram, ne tik aš sutinku moterų, kurios tos pačius išgyvenimus patiria, tai yra tas laikas, kai mes kvestionuojam apskritai savo nueitą kelią, kai mes suprantam, kad tikrai jau suprantam, kad esam mirtingi, kai mūsų kūnai pradeda sparčiau senti, atsiranda kažkokių sveikatos problemų. Tai be abejo, kad tokioje situacijoje dar ir kai santykių greitis įvyksta ir tau yra tiek metų būtent, kai tu egzistenciškai išgyveni kažkokius sudėtingus dalykus, tai nelengva ta yra patirtis, nes atrodo, kad čia visos dabar nelaimės tave užgrūvo kažkokios gyvenimo ir tu dabar turi su jom susitvarkyti. Tai toks nuo nulio turėjai viską tarsi pradėti, ar ne? Taip, tarsi nuo nulio ten susirasti naujus namus. Na, turėjau aš tų savo veiklų, su jom likau ir visai ten gerai sekėsi su tomis veiklomis būti ir dabar sekasi. Ar gailiausi, kad to seno darbo? Ne, galbūt ten aišku gali būti išvelgti kažkokių nostalgijos momentų, nes na, įdomus tie projektai, kai tu dirbi su meninėm instaliacijom, tai tu nesėdi biure, ten tu judi labai su skirtingai žmonėms susiduri. Apštai kiekvienas projektas yra kažkokia nauja patirtis, nauji dalykai su juo susiję, bet aš kažkaip jaučiausi, kad gal čia man rašyti daugiau reikia pradėti arba daryti savo dalykus ir atsirado labai daug tokių veiklų, kurios vėlgi buvo naujos ir aš mokiausi vat, 40 metų, pavyzdžiui, pernai aš vedžiau laidą Aš gyvenu iliuzijų pasaulį per LRT+. Tai laidos vedėjas yra šiek tiek kita specifika negu orus pranešinėti televizijoje. Tai buvo visiškai tokia nauja patirtis, kuri buvo, na ir streso daug ir nebuvo aš visai patenkintas ten to, kaip aš ten kaip vedėjas debiutavau. Bet buvo labai įdomu suprasti, kad ai, tai dar ir tokiam amžiui gali ateiti nauji dalykai. Pavyzdžiui, dabar mane kviečia nemažai vesti renginių ir čia tapo kaip ir mano tokia darbo dalis. Aš vedu renginius susijusius su tvarumu ir klimatu. Tai vėlgi seniau nebūčiau net pagalvojęs, kad galiu tai daryti, o dabar kažkaip tai visai pavyksta ir čia po vieno renginio praeitą savaitę prieina dar kažkas ir sako, mes čia turim vat renginį, gal jūs galėtumėt mums pravesti. Tai galvoju, kad na, gal ir neblogai ten reiškia sekasi. Tai tau po 40 ir vat po tokio ir skirybų ar ne tavo ir tokio ilgalaikio nutrūkusio darbo, kuris buvo susijęs su tavo buvusia žmona, nes tu buvai vadybininkas, produceris meninių instaliacijų jos. Įmanoma visiškai pradėti nuo nulio kokybiškai, įdomiai ir taip toliau. Nu, čia gal tokių kažkokių baimų gal kažkas turi, ar galima apie jas pakalbėti, kad taip, tu esi to nuliudėjimas toks gyvas. Mes dabar gyvenam tokiais laikais, kai čia gali visiems toj nuo nulio tekt pradėti. Tai man atrodo, kad šitoj vietoj, jeigu kas yra ką nors labai smarkiai pakeitęs savo gyvenime, jie supranta, kad iš to vis tiek stipresnis išeini. Ir aš tai manau, kad galima ir 50, gal ir 60 pradėti nuo nulio. Kiekvieną kartą, kai tu pradedi kažkokį labai naują dalyką, pirmi tik kartai baisus. Paskui tai supranti, kad visko ten galima išmokti, yra tik tai kažkokių tai įgūdžių klausimas, disciplinos klausimas, savęs nukreipimo klausimas, ta linkme. Bet kai tampi vyresnis, tai tu turi tikrai mažiau energijos. Ir dabar jau galvoju, kad jau norėčiau apsistoti čia kažkaip. Tai ką dabar norėtum daryti ilgiau, negu darydavai prieš tai? Iki kiek metų ištęsti kažkokį epizodą? Papasakok, dabar tu rašai straipsnius LRT, taip ką tu dabar konkrečiai? Tai aš dabar iš esmės tai dirbu tai, ką noriu, nes neturiu vienos veiklos. Bet išgyveni iš to? Taip, kai mes paklausė, ką tu čia dabar veiki, tai aš sakau, klimatologas esu, nes aš taip prisistatau, nes nu reikia kažkaip prisistatyti. Čia per ilgą istoriją būtų pasakot, kad aš tai nesijaučiu, kad vis kokią nors profesiją turiu. Bet aš komunikuoju apie klimato kaitą, tai aš rašau apie tai straipsnius, skaitau kartais viešas paskaitas, kartais verslui paskaitas, taip pat komunikuoju apie tvarumą, kalbu kaip tvarumo edukatorius, mokau žmonės, kaip padaryti savo gyvenimą tvaresnį. Apštai sukūriau, man patinka konstruoti tokius personažus. Vienas, pavyzdžiui, iš tų personažų yra žmogus, kuris visur pėsčiomis vaikšto ir aš tikrai daug vaikštau.
Bet žmonės galvoja, pavyzdžiui, kad aš visur pėsčiomis vaikštau, aš ne, ir automobiliu kartais važinėju, ir viešuoju, ir visais įmanomais būdais keliauju, bet aš konstruoju tos personažus, ir vat vienas tų personažų buvo sinoptikas arba meteorologas, ir aš kažkada sakiau, kad nu, šitas tai man jau žiauriai atsibodo, ir aš jį nukilinsiu tokį anglišką žodį, pavartojau lietuviškai, nužudysiu, gal labai jau baisiai skambėtų. Numarinsiu. Ir numarinau. Ir jau dabar neprisikels jisai. Sinoptikas nebeprisikels. Nebeprisikels, aš iš šitą garantuoju. Visi, kurie dar norėjote pamatyti, išgirsti. Nors nežinau, man taip tada kažkada irgi atrodė prieš ten, kai pirmą kartą mečiau šitą veiklą, kad nebeprisikels, nors po to jisai prisikėlė ir buvo visai smagu jį prikelt. Ir vis prisikeldavo, klausyk, vis reanimuodavo. Bet dabar nebenoriu, nes kas labiausiai užnisa, tai žmonių reakcijos dirbant šitą darbą. Jūs net neįsivaizduojat, koks yra, nu, kokia gali būti žmonės, kaip jie gali erzinti su savo durnais klausimais, nes kai tu išeini į viešumą ir tave mato kaip orų pranešėja, tai, nu, pavyzdžiui, kokių 20 žmonių per kokį nors viešą renginį prieina ir sako, nu, tai kaip poras. Jokinga, aš jiems atrodo, kad labai jokinga. Iš pradžių tai tu turi ten kažkų bairiukų pasiruošęs ten kažką, bet paskui pradeda erzinti. Arba kartais eina į to, su tokia nuostata, kad, nu, žiūrėk, čia šalta, tai ką čia pridirbai? Ir aš esu tikrai nesikė, esu taip nemandagiai atsakęs gal žmonėm, kurie to nesitikėjo ir paskui reflektavau tą savo elgesį, vat kodėl mane čia iš kantrybės taip išvedė ir paskui nusprendžiau, kad ir nesigailiu. Tiesiog nesigailiu, nes tas spaudimas klausinėjimo apie orus yra toks milžiniškas, tai iš esmės dėl to ir nebenoriu ten grįžti, dėl kitų žmonių reakcijos. Man tai visai tas darbas smagus. Jo labiau, kad tai yra toks, nu, dalinis darbas. Tu ten iš žmonės patys pasidirbot ir nebepranešinė Silvestro Zorų. Ačiū tau labai, kad tu atėjai čia į gyvenimo citrinas, papasakojai visokių tokių dalykų, apie kuriuos nebuvai atsiskleidęs viešai, kaip pats prisipažinai, ar ne, ir apie disleksiją pasikalbėjome, ir buvai beraiščių išvadintas, ir žodžiu, ir šiek tiek praskleidė ir savo skirybų šydą, ar ne, ir apie tuos darbus, kurie tarsi tavo būdavo naujos pradžios, bet to pačiu labai ir tokios nelengvos pabaigos. Žodžiu, ačiū tau, Silvestrai, eks orų pranešėjau. Sutariam taip, bet tikrai tu esi matomas žmogus ir tikrai kas norės susitiks, tik tu juokelių nebenaudokit jau apie orus ir apie dar ten kažkokius panašius dalykus. Tai dėkui, kad pasikalbėjome. Priminsiu, kad kalbinau Silvestrą Dikčių, pati esu Lavija Šurnaitė, o laidą mums šauniai įrašė Eglė Jarmolavičiūtė. Ši laida, kaip ir visos kitos, patogiai padėta lrt.lt radiotekoje. Iki.